30 metų mes nutiesėme gyvą Baltijos kelią, vokiečiai savęs paklausė, o kam mums reikalinga negyva Berlyno siena? Ir neprabėgus net 3 mėnesiams, 1989 metų lapkričio 9 dieną vokiečiai sieną sugriovė. Kažkas atsitiko. Susirūpino Michailas. Ir kiek pamastęs, išskubėjo į Vilnių įtikinti išdidžią panelę Lietuvą, kad šiukštu negriautų kaip vokiečiai Sovietų Sąjungos sienos. Bet ir vėl kažkas atsitiko.
daugybė dalykų susiliejo į vieną vyksmą, į vieną viršmą arba lūžį, istorinį, politinį ir kultūrinį lūžį Europoje ir pasaulyje, bet pirmiausia Europoje, kur skiriamoji linija tarp laisvojo pasaulio ir komunistinių tironijų, o jų centras buvo Maskva ir sovietinė komunistinė tironija. Ta skiriamoji linija iki šiol vadinama metaforiškai Berlyno siena. Aš turiu čia tos vadinamosios tikrosios Berlyno sienos fragmentą. Tik pažiūrėkime, kaip pranašingai ir protingai žmogus matė ateitį ir tikslą. Štai yra ta Baltijos jūros zona. Vienoje pusėje yra Lenkija, Lietuva, Latvija, Estija įvardintos. Ir už jų Sovietų sąjunga, atskiras dalykas. Čia yra tautos, kurios šaukiasi pagalbos. Gelbėkit mūsų valstybės. Save our states. Čia yra parašyta ir viršuje freedom for Baltic states. Laisvė Baltijos valstybėms. Ir tai yra 1988 metų pradžia. Dar sąjūdis tik tai bręsta. O kažkas piešė ant sienos jau iš anksto šitą programą. O žmonės, kurie kovojo prieš sieną, kurie ėjo į laisvą į pasaulį bėgdami, šaudomi, žudomi, keli šimtai žmonių gyvybėmis sumokėjo už laisvę. Ir ta nelaisvės siena griovė pati dvasia, griovė laisva dvasia, dainuodama, skelbdama laisvės idėją. Na, o daina buvo labai svarbus ginklas. Dainuojanti siela yra jau laisva siena. Don't give in on my face, man. Hey. Don't discount your mind, don't run. Hey. Shots in the day, not in the night.
taika Lietuva prieš 30 metų per pasaulį nuvilnėjo žinia apie Baltijos kelią. Jūsų drąsa ir jūsų troškimas gyventi oriai ir nepriklausomai įkvėpė ir tuos tūkstančius, kurie šią istorinį naktį drąsiai stovėjo abipus Berlyno sienos. Draugai, jūs nusikratėte komunizmo prispaudos, pasirinkė laisvę ir demokratiją. Jūs pakeitėte pasaulį. Didžiuojamės galėdami vadinti Lietuvą ir Vokietiją savo draugėmis ir sąjungininkėmis. Ir kaip dainavo katedra, mes jėga, mūsų vienybė veda tolin. Pasikeitimas. Jiems tai buvo labai skausmingas padalinimas Vokietijos visos. Ne tik vienos šalies, tai tarp dviejų skirtingų santvarkų, tarp dviejų skirtingų socialinių sistemų toksai tvora pastatyta. Tai manau, kad ta tvora vokiečiai vis dar griauna savo mintise. Tai 89 metais grupė Foje jau buvo pakankamai žinoma visoje Lietuvoje ir mes keliavom ir koncertavom ir kaip tik tuo metu mes, kadangi Lietuvoje vyko visi tie įvykiai, sąjūdis, pasaulis į mus žiūrėjo ir kai kurie Lietuvos muzikantai, įskaitant ir mane ir grupę Foje, mes susilaukdavom kvietimų koncertuoti festivaliuose Vokietijoje, Prancūzijoje, vakarinėje vakarų Europoje. Tai tada ir prasidėjo mūsų kelionės į tą pusę. O Lietuvoj, tada viskas tik pradėjo keistis. Palyginus su to, kaip mes gyvenam dabar, tada buvo kitoks pasaulis. Oh yeah.
Berlyno sienos griuvimas buvo milžinišką tarptautinį rezonansą turėjęs reiškinys, įvardinčiau taip, bet buvo ir lietuviškų, šiek tiek mažesnių pagal mastelį, bet lygiai taip pat mums svarbių. Tai ir Baltijos kelias, ir roko maršai, kurie prasidėjo metai iki sąjūdžio įsikuriant. Pirmasis roko maršas buvo 87-aisiais, 88-aisiais jau buvome su sąjūdžio vėliava, o 89-aisiais, jeigu norite, su dvigubos pilietybės idėja. Nes pasikvietėme tada JAF lietuvius, kurie atvyko į mūsų tą roko maršą. Šiaip tai pagrindinis dalykas matyti yra minios, kurios ateina ne tik pasiklausyti koncerto, tik tai patirti malonumą kažkokį, bet to pačiu ir išreikšti valią, pademonstruoti. Tai mano giliu įsitikinimu, roko maršai irgi savo kuklų indėlį įnešė į mūsų nepriklausomybės bylą, kelrodė žvaigždė, flagmanas, pagrindinė vėliava buvo antis, bet antis žanras taip pat galima pavadinti dalį jų kūrinių pankroku. Va, o pankrokas, tas, kuris buvo Lietuvoje, jeigu kalbėtumėme ir apie užtevinę, ir atsuktuvą, varveklį ir kitus tuo metu žinomus herojus, tai buvo alternatyvus rokas, alternatyvi muzika. Mūsų jaunimo muzikos klubas Overlevos centras, kurie organizavome šitos roko maršus, na, labai nenorėjome tokio popsinio arba tokio dideliai šaukštais valgomo roko. Taip kad atsuktuvas ir užtevinė čia labai labai tiko su savo alternatyva. O jeigu pasižiūrėsite istorinius kadrus, kaip griaunama buvo ta Berlyno siena, tai ten pamatysite nemažą vaikinų su didelėm skiauterėm. Taip kad užtevinė grupė ir pankrokas tikrai buvo laiku ir vietoj. Yeah.
festivaliai tokie 81, 82, man rodos, bet jos gana greitai uždraudė. Ir tada vargais negalais apie 85 metus Lituanikos festivaliai prasidėjo. Tada atsirado jaunimo muzikos klubas ir tada po to Lituanikos 86 metų festivalio pradėjo burtis Lietuvos roko grupės. Tantis, aišku, visų pirma čia buvo headlineris. Mes atrodėm tikriausiai kaip ateiviai iš Marso kažkokie, visiškai iš kito pasaulio, savo gitaromis, ilgais plaukais. Ir garsia muzika, ir dar to labiau mojuojantis draudžiamom vėliavom tuo metu. Ta muzika buvo daugumai klausytojų visiškai neįdomi, svetima ir nesuprantama. Bet buvo labai suprantama laisvės atmosfera ir laisvės ta idėja, kurią iškėlė roko maršą. Lietuva buvo toks centrinis sankryža tokie kelių. Pro čia mes veždavom iš Rusijos grupės į vakarus ir vakarų grupės pro Vilnių atvažiuodavo į Tarybų sąjungą. Tai mes kaip ir toks buvom jungtis tokia tarp vakarų ir rytų. Čia tokia gyvybė buvo Vilniaus inžinieriniam statybos institute visi, ten veikia Hiperbolė ir Saulės laikrodis, ir pedagoginiam institute, kur veikia grupė Poliarizuoti stiklai. Jie galbūt ne taip dalyvavo kaip Antis ar Foje tose roko maršuose, bet jie išgyveno tą patį sunkiausią laikotarpį. Ir labai smagu, kad jie iki šiol dar taip pat baro smagiai ir groja tokią pat linksmą ir pozityvią muziką kaip ir anksčiau. Imagine.
prieš ten blogiečius. Jis visą laiką eidavo už. Tai va šitą visada reikia pastebėti. Mes kiekvienam, kūrinyje stengdavomasi, kiek įmanoma artimiau būtų panašesni į vakarus, mes vežiodavom su savimi radio imtuvus, visi klausydavom savo inauguraciją, Voice of America, šeštadienį po 9.15 po žinių, paskutiniai albumai eidavo, paskui 3 valandą radio Praha pradėdavo supažindinti, o paskui vasarą, tai iš viso Lietuvos radijo Lenko. Kernagis nepatiko filharmonijos vienam funkcionieriui, o mane išformavo, žinai, Vilniaus aidus. Ir to pasakoje darom grupsą. Daug asmenybių susijęjo dainos teatre į krūvą. Tai ir rezultatas toks yra. Atsiminimas yra žmonėms. Ir tai žinai, kad Berlyno ta siena, tai aišku, čia buvo mums visiems, kaip sakyti, įvykis. Ir nepamirškime tokį dalyką, kad kažkodėl visi rovėmės hipiai iš Kauno. Daug tų kūrinių vyro. Ir paties Kernagio, ir kitų, žinai, iš Naro dainų dainos, atrodo, kur buvo. Bet šiaip tai vis tiek jau čia kultinis kūrinys, tai yra Kancaras, viskas žino. Klaus Kancaro, kaip sako. Nes jis čia karalius, žinai. Yeah.
standing in front of a wall, which is exactly the right place to be symbolically tonight. This wall that I'm standing next to here in Vilnius in Lithuania symbolizes unity. It shows the Baltic Way, the first great event on the way to the falls of many walls in Europe in the year 1989. In Berlin, there was a very different wall, a wall that separated not only my country, Germany, but it separated Europe as a whole. It was part of the Iron Curtain. It fell very suddenly on the 9th of November 1989, and for those who remember it, it was an unbelievable moment of happiness and of surprise. It was, however, not just a moment for Lithuania or for Germany. It was a great European moment. It showed what we Europeans can do when we have resolve, when we insist that our freedom is what we need and what we want. We can all together be proud of it, and particularly we Germans can be grateful for it, because it was also a great European present. It was a gift, a precious gift Europe gave to us Germans at the end of a century in which my country had brought unspeakable horrors over this, our one and only, our marvelous continent of Europe. So let's be cheerful and grateful together tonight. And I give you now a Lithuanian band called Bits. And they are not any younger than they were in 1989, but in 1989 they were in Berlin and they played there. So they are an extremely suitable next act to announce for you. Thank you. Muzika iš esmės tai yra maištinga muzika, roko muzika tai yra protestas prieš kažką, tai ir todėl roko muzikantas turi būti maištininkas ir jam jokia valdžia neturi būti gera, kadangi turbūt visas valdžios turi tam tikrų problemų ir būtent roko muzikos, aš manau, net ir paskirtis yra
parodyti tas problemas ir protestuoti prieš tai. Deja, bet 84 metais man teko išeiti tarnauti į sovietinę armiją. Ir aš išėjau iš tokių vokalinių instrumentinių ansamblių šalies. O jau pirmą dieną, kai aš grįžau iš armijos, sutikau Povilą Meškėlą, kuris man sako, ateik rytoj į koncertą. Mes čia turim tokią grupę, katedrą. Sakau, kas ten grojas, kai mes grojame metalą. Žodžiu, prieš armiją buvo vokaliniai instrumentiniai ansambliai, jau pirmą dieną po armijos aš išgirstu metalinį roką, vėliau pasirodo tas garsusis kino filmas, kažkas atsitiko, ten jau matau, kad yra ir Antis, ir Foje, ir kitos grupės, žodžiu, tai iš tikrųjų 86 metais aš pajutau, kad viskas iš tikrųjų kažkas tai bent jau tikrai pasikeitė. Kai griuvo Berlyno siena, aš manau, kad jau mažai buvo žmonių, kurie dar manė, kad mes kažkaip tai būsim, nežinau, federacinė valstybė, Sovietų Sąjungos sudėtyje ir panašiai. Visi jau kalbėjo tik apie nepriklausomybę ir tik apie laisvę. Aš manau, kad tas Berlyno sienos griuvimas yra labai simbolinis. Jeigu kalbėti apie tų laikų grupių kokybę, tai manau, kad jo savo kokybę įrodė jau tuo, jog daugelis iš jų išliko iki pačių dienų ir visiškai sėkmingai grojo. Ties laikais buvo dar labai smagi grupė Kardiofonas. Man šita grupė patiko savo, na, tokiais labai šiek tiek pašaipiais humoristiniais tekstais. Pati muzika buvo toks tai pop-punk įdomus ir gaila, kad ta grupė iširo. Tačiau ne per seniausiai Rimantas Giedraitis ir vėl lyg tai atgimė, sukūrė naują dainą Šokiai parke ir aš nežinau, ką ši daina reiškia ir kad grupė Kardiofonas atgims, ar galbūt tai yra toks vietinis projektas, tačiau manau, jog vėl Rimantas Giedraitis turbūt jaučia nostalgiją tiems laikams ir aš labai norėčiau, kad Kardiofonas ir vėl toliau atgimtų ir toliau gyvuotų.
pabaiga. Ateina pabaiga visada. Debesis! Širdis laisvė. Tebūna šį aikštę, Lukiškių aikštę, nuo šiol laisvės aikštė. Švęskime laisvę kartu. Tegyvuoja!